Įsivaizduokim, nuo rytojaus kultūros ministerijos nebėra. Aš niekada kultūros ministrė netapsiu. Štai iškepiau tortą, kas liko dekoravimui ir kultūra kaip ta dekoravimo priemonė. Ar bus Lietuva? Ir kokia jį bus? Ar bus tik tai žemės pavadinimas? Dokumentinė kultūros apybraiža – kultmisijos. Kultūra ir politika. Per LRT kultūrą gruodžio 11 dieną 21 valandą.